Sveiki visi, su jumis Prefix ir filmuojame jau 8 išgyvenimo epizodą po mėnesio pertraukos berods ir dabar mes esame 1.8 versijoje, tai va čia viskas sutapo, 8 epizodas, 1.8 versija ir geriausia tai, kad per visą mėnesį neužaugo javai, kas per velnės, kaip jie gali neužaugti per mėnesį, kas per logiką, šitam žinimą, aš, what the fuck, kaip jie galėjo neužaugti per visą mėnesį, kas čia taurus, Jėzus, aš taip įplaukiu, kol jau užaugs, jie neužaugo, niekaip, visą mėnesį, čia man visą mėnesį reiks stovėti prie jų ir lauk, kol jau užaugs, čia mano kysė, ar kaip čia, žodžiu, iš kur čia šitą dubę net nesuprantu, čia kažkaip ne, nu gerai, nu biškį paskainėjom čia va, kur užaugo, kur neužaugo, paliekam ramybėj. Va, mėnesį nebuvo čia jokių epizodų, nes nežinau, vis dar nesustvarkau su interneto, nes man čia nieks nepadeda, čia žodžiu, teo irgi nieks nepadeda, reiks ieškotis kokio naujo interneto, arba, nu, yra man bėdų su internetu ir ir dėl to aš nelabai gerai galiu kelti visus epizodus. Man, žodžiu, man labai greitai apriboja, kai aš viršiu ten kažkiek kilobaitų, man labai blogai. Dabar čia mane kažkas, taigi, jo. Ką mes šitam epizode darysim? Nežinau, ką mes darysim. Duonos pasidarysim turbūt. Kiek čia mums duonos išeis? 4 kepalai duonos. Kur suvalgiau, dar turėjau čia biškį buvau paskisnėt, bet ten nedaug, tai va čia biškį airono mato turiu, aš dabar biškį turtingesnis negu anksčiau buvau, va šiek tiek turtingesnis. Nežinau ką, iš to airono turbūt pasidarysiu pikeksą, nes mums reikia dar pikeksų ir jo, mums pikeksą reikia, toliau mums reikia, ko mums čia reikia, reikia pažiūrėti kokius. Jo, aš dar biškį bomžas, tai man reikia kepurės iš metalo, kaip ir be būtų gerai, čia man nežinau. Tai jo, čia kepurė iš metalo, kas čia dar gero iš metalo gali išeiti man. Batukai sunkus ir, žodžiu, neperšumą liemenį. Tai jo, ką mes čia va, taip pasidarom ir ne, aš jau kepurę pasidariau, what the fuck, nieko aš čia nenoriu. Kur aš jau pasidariau, man reikia jau, reikia, wow, kas per menis, jau taip dar, jau net nebeatsimenu, kaip čia viskas gaminus, biškai užmiršau viską, tai jo, dabar man reikia viską užsidėti, dabar būsiu apynaujai šarvais, tik kelnės biškai padroštos, tai čia nieko tokio, jo, ten jau man atrodo buvau, tai ten kaip ir nieko įdomaus, dabar net neketinu kasinėtis, neįdomu turbūt būtų, ai, kas čia per dur, ai va, aš pasidariau tokias duris, jos labai įdomiai atrodo, va kaip jos įdomiai atrodo, kaip ir bebūtų, va čia matot, geros duris, tik nepermatomos, aš jas čia buvau užsidėjęs, kadangi jos nepermatomos, jos man nėra labai patogu, ir taip, ir dabar, man atrodo, kai daraisi duris, tai gauni jų po 3, jo, jei neklystu, po 3 ar po 4, man atrodo, po 3, tai čia dar palengvina žaidimą, dar lengviau negu prieš tai buvo, man šiaip nelabai patinka taip lengvai, kaip viską gauni iš karto daug. Bet žodžiu, dabar mes durų daug turėsim, galia kiek tų durų turėsim, visur galėsim dėti duris, kur net kur nereikia dėsim duris, va, pavyzdžiui, čia va, duris padeda, nežinau, duris, čia va, pilno durų pas mane namuose, bet aš gal negadinsiu savo nuostabaus interjero savo namelį, ką tiem, ai žodžiu, man ten nereikia. Reikia atsiminti, ką aš turėjau, bet aš dar per visą mėnesį, aš neatsimenu, ką aš neturiu. O, čia aš visko, aš lamšto turiu pat, nu, turiu lanką, bet aš jo neimsiu. Gerai, turiu čia biškį stiklų, kažkur juos panaudosim dabar mes. Nežinau, man kilo idėja, kad man reikia juos panaudot. Aš juos panaudosiu turbūt kažkur, kur aš juos galėčiau panaudoti, nu. Kaip tik diena, tai gal reikėtų malkos prisikišti, langų visur nedėjęs, tai jo. Tas mano ženklas gerai atrodo, man atrodo dar reikės prie jo pridėti versijos pavadinimą 1.8, dar gal geriau atrodys, net nežinau, vėliau pridėsiu, bus toks dar tuningas, va šitoj lo, aš įdomu ar buvau ar nebuvau, nu, dabar įlysim, pažiūrėsim,
Gerai, ten biški tamsu kaip šikiniai, apšvietimo neturiu, tad grįžtam namo, nieko nepešė, nes tamsą aš tikrai nelysiu, nors turiu kardą, su kardu kertu žemę, kaip ir būtų logiška. Tai jo, reikia pasimt man šviesos, man reikia pasimt šviesos, tai yra pagalių su ugnim, arba degalų kitaip dar vadinant, čia jo. Okay, jo. Jis jau bėg nebenori, salkanas parazitas. Tai pašeriam mano čiuvą. Man reikia nupizdinti iš krosnės anglies ir pasidaryti deglų vietoj medžio. Medį galėsim, ne medį, o duris galėsim mes vėliau sukurent vietoj malkų. Padarom duris ir kurenom. Ir kur čia dabar buvo tas skylė žemėj, va ten irgi buvo, ten yra lavos, apačio irgi radau lavos, tai va lavos turėsim, jeigu reikės kažkam pasidaryt. Jo, kas čia dar geno, nežinau, šiknas partneris, kur, kad tu čia duroje, tai aš tave užmušu, negaliu, nekenčiu aš tavies. Kažką duos, nieko neduos, aišku. Va, kaip tai karadu Myrono, puiku. Pastebėjau, čia aš nemažai irono randu to irono, gavau irono, įsikepsim irono ir turėsim kelią žaunų, tuoj va čia mes pasidarysim visko čia tvarkoj, ką mes turim vyškį į malkos, ne malkos su geležės, kurį, ne čia daugia, čia dar kažkas yra, ne čia nieko nėra, jo, čia kaip tik nieko, čia mes ir paliksim viską kaip yra, nieko negriausim, einam į kitą pusę tikrintis, čia mes gerai pliusą įėjom, už tuonį geležės, turim daug geležės, jau aš turtingi. Variukas mus pasitiks, nekviestus svečius, vonišė, von, merk, tu niekam nereikalingas padarė, tik neši nelaimės liūdėsi. Ir aišku, pip, va čia šiknasparnės, dar vienas, kiek čia šiknasparnių, au, man jau iš karto skauda, puolam, atak, wow, ateik, mirk, šiknasparniai, tik jūs manęs nepulkit, iš kur tu, what the fuck, kaip tu čia atsiradai, iš karto apšviesiu, čia iš kažkur atsirandinėja ir ateina, nes nesuprantu. O, kiek čia gali, ai, koks čia urvas ilgumo, ką žinau, ir jis kažkur matau šviesą, tunelio gale matau šviesą. Ir ta šviesa yra čia, kur šita vieta, aišku, viskas aišku, čia. Nežinau kokiem tai, kaip čia net nežinau pavadint, kam tokiem reikėtų tokio tunelio prie mano namų, tai va išsikasam biškį iš kvalo, tą anglijas lietuviškai tariant. Tai va čia biškį šitą anglį iškasam, nes man dar anglijas reikės, man atrodo, tai va čia biškį anglijas pasikasam trupučiukai. Jo, taigi va, gerai, mes čia dabar turim, mes čia dabar nieko neturim šiaip normaliai. Reikėtų kada pasižvalgyti man deimantų biškį žemiau po mano kasyklose. Ką jūs čia daro, tupit, va, poniuksą visiems, pašventinsiu visus. Tai jo, kas čia dar galėtų būt, wow, koks tuneliukas, čia iš visų. Jei, tarpeklis zombiai linksma, smagu, įtikėtina. Gerai, pūs čia man netrukdykit, aš noriu geležės įsikas, man reikia geležės, aš mintu geležėm, nėra čia tos geležės daugiau. Nu gerai, vėliau mes čia eisim, dabar čia viską tik pašviečiam, da, gal ten deglą padedum, kad būtų biški šviesiau zombiam, nes jie tamsos bijo, man atrodo, nebijo jie, ką aš čia nusišniko. Tai jo, gerai, čia mes vėl, čia kiek tos geležės pastebėjau, kasur, aš čia tą geležį vos painu ir vėl kas. Kualo, matau, what the fuck, kaip aš šią stiklą tą padėjau, what. O vėl turim geležės, puiku. Geležės mums reikia, pateik. Wow, cat. Kusi, ne, kusi, a.
vos nesprogom. Tikrai to žodžio prasme. Nesprogom. Gerai. Kas čia gero, kas čia per tunelį, aš nieko čia nesuprantu. Tu pasikrysiu, man atrodo, ar negrįžtų. Endermenas, tai mes jau gal dainam namo, kaip tik mum laikas, jau pusryčiai, žinot. Nu, gal mes ten neįsim. Gal ne, gal kitą kartą, kai turėsim tam apsiginstų kažkuo. Aš nežinau, man endermenai nelabai patinka. Jie mėgsta leisti negražius garsus, kuriuos aš dabar išjungęs ir nežinau. Nežinau, kodėl aš juos išjungęs. Man atrodo, aš kažką čia dažiau... Neišjungęs aš tiesiog jūs primažinęs. Nu, vis tiek niekam neįdomus tie garsai, kad kažkam įdomus, va, kad cypia va šitie va parazitai, elniai tego miršta. Eikit, Jėzus, kaip naikintuvai numušti, skrentas šono. Tai va, mes čia turim biškį jau geležies pasikapsti, jau atėjo naktis, čia mes biškį pakylam. Tikiuosi mūsų nieks ne... nesugalvos susipulti, nes būtų nelabai gerai. Taigi greitai bėgam iki chato su kardu, apsiginklavę, viskas čiki-piki. Tai jo, ką aš čia dar norėjau pasakyti, nieko aš čia nenorėjau pasakyti, ar nežinau. Pasiekiau 700 prenumeratorių. Tai va tokia mini jubiliejus, nežinau. Taigi ačiū visiems, kurie prenumeruoja mano kanalą vis dar ir man atrodo, aš anksčiau žadėjau, kad darysiu šitų žaidimų dalybas, dalinsiu žaidimus, prizus ir kažką prašaus. Tai va, manau vis tai darys per 1000 prenumeratorių progą, nes nežinau, didesnius jubiliejus ir kol kas aš dabar neturiu lėšų tam daryti, o gal po 1000 turėsiu, viskas bus tvarkoje ir darysiu daugiau viskų prizų, negu būtų 500 progą. Tai jo, biškį, atidedu gailą, bet atidedu net nežinau. Tai va, gal dar sulauksiu rudenį iš pardavimo Steam'e. Tai tada pripirksiu žaidimų ir visus išdalinsiu. Tai va, tiek. Tai jo, man atrodo, baigiu šį epizodą. Nežinau, ir dar gali būti, jog po keltis dienų dar nebus jokių epizodų. Va, taip va, nes dabar biškį rečiau keliu. Tai biški tokie tarpai gali būti, kol pilnai susitvarkysiu viską ir viskas bus čia įveikti. Tai va, jei patiko šis video, laikinkit šį video, jei nepatinka, nelaikinkit, prenumeruokit mano kanalą, jeigu nori daugiau video tokių arba visokių. Su jumis buvo Prefix ir iki kito susitikimo, kaip ir titi fati tuti tuti ta tuti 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 ra tuti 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 ra. Thank you.